Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje ir gyvenime nauja diena. Šiandien laidoje kalbėsime apie elektros energijos kainų rekordus ir aptarsime kitas šalies politinės aktualijas. Bendraujame su apžvalgininku Mindaugu Lapinsku. Mindaugai, sveiki gyvi. Sveiki, sveiki. Pradėkim nuo pokyčių užsienio reikalų ministerijoje. Vienas pagrindinių premjerės patarėjų Jonas Survila keliasi į kitą valstybės instituciją. Yra ir kitų pokyčių, ką tie pokyčiai reiškia? Na, jis ko gero visada buvo vienas pagrindinių Landsbergio patarėjų. Čia tik tai laikinai buvo pas Šimonytė dirbo. Šitie pokyčiai galbūt reiškia tai, kad ateinam į sudėtingą, audringą rinkimų sezoną. Kitais metais savivaldybių rinkimai, dar kitais metais Europos parlamento Seimo ir prezidento rinkimai. Tai Gabrielius Landsbergis nori galbūt labiau derinti savo užsienio politiką prie Lietuvos politikos aktualijų. Iš esmės, užsienio politika, kaip ir beje, dauguma šios vyriausybės sprendimų yra strategiškai teisingi, bet taktiškai nelabai gerai apiforminti. Ir dėl to gauna labai daug nepelnytų niuksų, nors kaip paskui išaiškėja, labai daug jų sprendimų iš esmės istorinėje perspektyvoje pasiteisina. Kas ne taip su ta komunikacija kritikuojančių ir abstrakčiau ir konkrečiau mes turime daug, kas su jie ne taip ir kokiose temose? Na, gal čia reikėtų kiekvieną atvejį nagrinėti iš eilės, bet mano galva, be viso šito nuvalkioto daugiau bendrauti, man atrodo, kad nėra, na, tokio nuoširdesnio ir rimtesnio pokalbio, bent jau su apžvalgininkais, su nuomonės formuotojais. Kiekvienas sprendimas, jisai nedaromas atsitiktinai, jisai yra daromas gerai apgalvojus ir ten tikrai ne vienas žmogus, turbūt protingas, kaip ir visais laikais dirbo ir galvoja, dėlioja įvairius scenarijus. Tačiau, kai tu nelabai komentuoji, ką tu darai, tai, na, Lietuvos rinkėjas sėdi odontologo kėdėje, mato, kad odontologas ima vieną graštą po kito ir visiškai nepaaiškina, ką čia to darys. Tai jeigu užsienio reikalų ministerija turėtų kažkokius ilgesnius pokalbius ir išsamesnius pokalbius apie tai, ką jie daro ir kokius tikslus siekia, tai manau, kad tai padėtų užmegzti geresnius santykius ir turbūt, na, atsirastų daugiau aiškumo. Iš kitos pusės, na, pasižiūrėkime, Gabrielius Landsbergis, Mantas Adomėnas, pagrindiniai užsienio politikos vairininkai, jie yra ryškios asmenybės ir todėl nemažai yra guzų gavę nuo žiniasklaidos ir galbūt dėl to, na, jie nėra tokie kaip kiti politikai Lietuvoje, kurie vaikšto iš laidos į laidą ir yra visų pokalbių šou laidų mėgstamiausių pašnekovai. Tai galbūt šitas dalykas šiek tiek nulėmė tai, kad jie nenori bendrauti su žiniasklaida arba su žiniasklaida. Kartais bendrauja tik tai tada, kai jau visiškai yra blogai. O tai nėra pats geriausias atvejis. Žiniasklaidai tu turi pasirodyti savo šlovės momentu, o ne tada, kai tave pagauna kur nors startuoti. Kiek populiarumo galimai buvo iššvaistyta dėl tokios komunikacijos, jeigu buvo? Na, Gabrielius Landsbergis jau iš karto buvo vienas nepopuliariausių Lietuvos politikų. Ir tikriausiai bent jau ta užsienio politika, jinai labai daug taškų konservatorių vyriausybėje nepridėjo, bent jau trumpuoju laikotarpiu. Kaip bus ilguoju laikotarpiu, tai čia dar labai klausimas, kadangi iniciatyvos su Rusija visą laiką buvo pakankamai kieta pozicija su Kinija ar Taivanu, pavyzdžiui, tai štai Lietuva žengė pirmą žingsnį, susilaukė didelių aplodismentų Europoje, bent jau iš dalies politikų, susilaukė vienareikšmiškų aplodismentų iš jungtinių valstijų ir dabar štai žiūrėkime ir Latvija, ir Estija beveik seka Lietuvos pėdomis. Tai ilgalaikė perspektyva tada gali ir, na, pagirti ir galbūt tu gali pamatyti, kad sprendimai buvo teisingi. Bet politikoje ilgalaikė perspektyva dėja didelės naudos neneša, visą laiką sprendžiama viskas čia ir dabar, o reitingus ponas Gaidys kiekvieną mėnesį išduoda ir jie kol kas netrodė labai gerai. Kokia yra apskritai šitos vyriausybės darbotvarkiai užsienio politikos svarba ir kokia ta svarba gali būti artėjančių rinkimų kontekste? Tiek savivaldoje, turbūt gal ir atskirkim tos du dalykus, tiek savivaldoje, tiek per Seimo rinkimus.
Na, Gabrielis Landsbergis iš pat pradžių pasakė, kad jisai nori, kad Lietuva būtų tam tikras ašis demokratinių judėjimų. Ir iš tikrųjų šitas procesas vyksta ir tenka man nemažai bendrauti su įvairiais rytų Europos politikais, Rusijos opozicijos politikais, Baltarusijos opozicijos politikais. Ir vienareikšmiškai pagal koncentraciją sprendimų priėmėjų pagal humanitarinės vizas prieglobščio suteikimą. Lietuva čia yra visiškai absoliutus lyderis visoje Europoje, o gal ir visame pasaulyje. Mes daugybėj Rusijos ir Baltarusijos žmonių matome kaip demokratijos švyturys, matome kaip šalis, kuri puikiai supranta, kokioje situacijoje tie žmonės gyvena ir kaip mes norime padėti. Tai šia prasme, ilgalaikė prasme, dabar mes čia galime filosofuoti apie kasdieninius reitingus, bet jeigu rašys kas nors istorijos vadovėlį, kaip mes dabar skaitytume apie 1916 metus, tai tikrai Lietuvos roliai Rusijos likimui bus skirta labai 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 daug. Ir to Lietuvos istorijoje dar niekada nėra buvę. Lietuvos užsienio politika galbūt taktiniam lygmenį reikia priimti rinkėjų simpatijas, tai ko gero labiau reikėtų akcentuoti saugumo dimensiją, apie tai, kiek mes turime draugų, kiek tie draugai mus gerbia ir saugumas mums iš tikrųjų duoda gerokai tokios apčiuopiamesnės naudos kasdieniniam Lietuvos žmonių gyvenimui, negu kad grandiozinės schemos, kurios, kaip sakau, laimės tik tai ilgalaikį perspektyvą. Ar vakaruose Lietuva tapo labiau gerbiama ir girdima? Manau, kad taip. Na, galų gale, ką čia slėpti? Ten kokie nors ministrai, jie irgi yra žmonės. Ir kai susirenka ministrų taryba, tai iš tikrųjų susiformuoja tam tikros grupelės žmonių, kas su kuo pajokauja, su kuo galbūt alaus eina išlenkti po šitų ilgų visų susitikimų ir kas kieno šeimą pažįsta. Tai kai tu puikiai kalbi angliškai, kai tu turi tokią pavardę, tai labai tikėtina, kad koks nors Maltos užsienio reikalų ministras visai maloniai su Gabrielium persimeta žodžiu kitu ir jaučiasi pagerbtas. Tai čia skiriasi nuo kokio nors eilinio tokio pilko prieš tai kokios nors alternatyvaus ministro lietuviško, kuris kartais gal ir angliškai nelabai gerai kalba, arba nežino ten kokių nors pačių madingiausių anekdotų iš The New York Times. Tai šia prasme asmeninės santykiai, mano galva, yra labai, bent jau kiek teko pačiam matyti, yra geri ir yra autoritetingi. Šia prasme, Lietuvos užsienio politika tikrai turi didesnį svorį. Į Lietuvos užsienio politiką galbūt dėl to, kad kai kurie veiksmai yra ganėtinai drąsūs ir gal kaip pasakyti agresyvus ar nepamatuoti, kaip su Kinija ir Taivanu, kaip Kaliningrado tranzitas, bet tai yra savo pozicijos užėmimas ir kitą kartą, kai svarstome tokie reikalai, į Lietuvos nuomonę yra bent jau kažkur tai paraštėse yra galvojimo, kaip Lietuva reaguos, o tai yra labai gerai, tai yra natūralių interesų gynyba. Dar grįžtant prie rinkimų, nes, kaip ir kalbėjom, tie pokyčiai bent jau iš dalies turbūt yra orientuoti į rinkimus ir Vlado Gaidžio reitingus, kad jau paminėjom ten viršūnėje, tai vardan Lietuvos, tai Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai. Jeigu kalbėtume šitų permainų kontekste Tėvynės sąjungai, norint laimėti rinkimus, kokiu atveju tai gali pavykti? Vieną dalyką, ką reikėtų atsiminti, kai mes matome tos įvairius reitingus, ypač daromus internete ar tam įvairiais, tai Lietuvoje jie yra apklausiami visi žmonės, kažkas prisipažįsta, kad neįsirinkimus, kažkas pasako partijos preferencijas, bet iš esmės sociologai net nesivargina prognozuoti, kokie žmonės būtent ateis į rinkimus. Nes reitinguose mes matome žmonių nuomonė apie partijas, o rinkimai yra rezultatas tų žmonių, kurie ateina. Ir kai mes turime, maždaug reitingai rodo, kad ten 20% nebalsuos, o iš tikrųjų nebalsuoja 60%, tai tokiu atveju tie atėjusių kompozicija ir nulėmė tuos rinkimus.
Savivaldos rinkimuose didelę įtaką turi asmenybės, kokie bus merų kandidatai, ir tie merų kandidatai taip pat gali nešti įvairiausių surprizų. Štai pasižiūrėkime, bus kokie nors populiarūs nepartiniai kandidatai, kokie nors sąrašai atsiras ir panašiai, ir jie srieks nuo visų partijų. Dar tikriausiai jie srieks nuo tų partijų, kurios yra kažkaip mažiau ideologiškai užsiangažavusios, kurios nelabai ką turi pasiūlyti be savo populiaraus lyderio. Tai aš čia kalbu apie Saulių Skvernelį. O kita dalis yra tai, kad mes dar nematėme visiškai jokios rinkimų kampanijos, mes matėme kokį Artūrą Zuoką ar kokį kitą kandidatą pasiskelbusį, kad eis į rinkimus, bet mes nematėme agitacijos, mes nematėme skandalų galų gale, mes nematėme tyrimų, apie Zuoką jau čia pasirodo vienas kitas, bet jie irgi gali paveikti rinkimų rezultatus. Taip kad manyčiau, kad netgi atsižvelgiant į tos reitingus, kad visos partijos yra panašiai, dvi pirmos trys yra panašiai išsirikiavusios. Tai čia mes turime tokį šviežų startą, baltą popieriaus lapą, ant kurio rašys tas, kas geresnė darys rinkimų kampaniją. Dar matėm tokį ką tik publikuotą tyrimą, kad prezidento rinkimų rezultatai, čia kalbant apie asmenybės Ingridos Šimonytės ir Gitano Nausėdos, būtų maždaug tokie patys, jeigu rinkimai vyktų dabar. Ką tai sako apie politinį sezoną, artėjantį politinį sezoną ir galimus įvykius jame? Na, tai yra graži antraštė ir žmonėms yra labai įdomus toks tai žanras alternatyvių istorijų, kai mes pasiimame ir rašome, kaip galėjo būti, jeigu būtų, arba kaip būtų, jeigu kažkas kitas pasikeistų. Šia prasme, aš žiūrėčiau kaip į panašų žanrą. Kaip sakiau, ten kadangi irgi nėra klausime tik tai tie, kurie apsisprendė, bet iš tikrųjų niekas nežino ir tame tarpe sociologai nežino, kokie žmonės ateis į rinkimus. Na, pavyzdžiui, visa ten kokių nors antivakserių ar šeimų sąjūdžio kohorta. Tai jie gali daug kalbėti apie ten kokį Igną Vėgėlę ar ką tik tai nori, bet iš jų viso elgesio neatrodo labai smarkiai, kad tai būtų žmonės, kurie aktyviai dalyvautų rinkimuose. Ir dėl to, kad tada, kai jie dalyvauja, jų partijos, kurias jie išrenka, paprastai subyra. Tai be rimtesnės analizės arba prognozės, kas ateis į rinkimus, na, tai šitie dalykai, jie tokie yra truputį, na, tušti. Galų gale matome mes, kad tarp jaunų žmonių, na, 25 metų, ar net iki 30 metų, rinkimo aktyvumas būna paprastai ten, nežinau, 15% arba 20, tarp tų, kurie yra ten 75 plus, tarp jų rinkimo aktyvumas yra 80%. Tai štai kaip atrodo Lietuvos demografinė patirtis, kuriuos apklausinėja, ir kaip atrodo rinkėjų paveikimas. Ir jisai šiek tiek skiriasi. Apklausose mes klausėme, atsistojame prie Maksimos ir klausinėjame, kokios kainos yra Norfoje. Tai nėra labai tik skiriamas. Pakalbėkim dar apie nacionalinio saugumo pagrindų įstatymą ir Raimundo Lopatos ateities komiteto pirmininko iniciatyvas. Publikavo jisai vieną tokį pranešimą, kuriame yra kalbama apie įtakas per verslus ir vidinių sankcijų galimybę Lietuvoje. Kalbama, aišku, apie Rusijos įtakas, finansinių nusikaltimų tyrimo tarnybą irgi sudarė tokį sąrašą. Mano klausimas būtų, ką su tokiais juridiniais vienetais, jų naudos gavėjais reikėtų daryti ir ką manote apie tokį vidinių sankcijų konceptą? Na, ten galima, aišku, nagrinėti kiekvieną atvejį giliau, bet kiek matėsi iš žiniasklaidos, tai mūsų ir egzistuojanti situacija, egzistuojančios priemonės, jos yra kartais pakankamai skylėtos. Štai Baltarusijos veikėjai pagarsėja žvėriškais taikių demonstrantų malšinimais. Jie fotografuojasi ir dedasi nuotraukas iš Lietuvos. Tai reiškia, kad yra tam tikros skylės, kaip jie sugeba čia į Lietuvą patekti. Tai šitą pirmiausia, ko gero, jeigu jau mes turime kažkokį specifinį režimą, tai ko gero reikėtų šitą režimą pirmiau tvarkyti ir žiūrėti visas skylės. Kitas dalykas yra, kad bankai ir NBT pakankamai stipriai gaudo tuos galutinius naudos gavėjus, bando atsekti įvairiausius ryšius. Čia, žinoma, irgi būtų įdomus tyrimas arba panagrinėjimas, o kokie teisininkai padeda įtariamiems sankcijų pažeidėjams arba įtariamoms
sankcijomis įmonėms išsisukti ir kokius argumentus jie pateikinėja apie tai, kodėl šitas veikėjas yra švarus arba neliečiamas. Na ir tik tai trečia dalis yra tai, ką gerbiamas Lopata parašė, bet ten viskas remiasi tuo, jisai savo parašymuose, kai kur sako žodis Garbaravičius, kai kur sako žodis Putinas. Na, sako, kad Putinas yra Lietuvos ten knygų ar kažkokių renginių mecenatas. Tai jeigu iš tikrųjų tai būtų Putino pinigai, tai tokiu atveju be jokios abejonės tai, na, reikia stabdyti ir Putino pinigus reikia gaudyti, arba kitų akivaizdžiai sankcijuotų asmenų pinigus reikia gaudyti. Su Karbaravičiaus atveju, tai ten, na, nėra tai visiškai vaizdu, kad ten yra ten Putino pinigai ir kad jį galima būtų prilyginti Putino piniginėms. Kita dalis yra, jeigu tie asmenys, kurie turi Rusijos verslus, jeigu jie užima reikšmingas pareigas Lietuvos valstybėje, čia pirmiausia turbūt reikėtų kalbėti apie Kauno merą, tai tokiu atveju jie yra tampami irgi pažeidžiami ir dėl to prieš tokius žmonės pirmiausia reikėtų imtis sankcijų. Turbūt reikėtų gal žiūrėti tą sankcijų mechanizmą taip, kad užglaistyti skyles dabartinių, tada, kai mes matome, kad jos visiškai veikia ir visos akivaizdžios grėsmės yra panaikinamos, tada galima imtis jas plėsti ir pereiti į tokias, na, filosofinės plokštumas apie tai, ar Garbaravičius yra Putino agentas ar ne. Dar kol kas manau, kad yra darbų, kurių reikėtų padaryti ir su dabartiniu sankcijų režimu. Bet mes turime FNTT išvadą tuo klausimu praktiškai, kiek jinai yra įpareigojanti dabar jau kitas institucijas, ko nors imtis? Na, FNTT, kai kada irgi plačiai užsimoja ir išvelgia daug įvairiausių grėsmių, na, tikriausiai jinai įpareigoja imtis kitas institucijas ir ypač bankus, bankai galbūt ne patys žiūri įtartinai įvairiausius dalykus, bet kaip ir sakiau, turbūt mums tai yra tiek vizų klausimas, kada atvažiuoja veikėjai iš kitų šalių, kurie galbūt yra kažkiek tai susitepę, tiek tiesiogiai su sankcijomis susijusių. Turim ryšio problemų, man atrodo, Mindaugai, ar dar... Ne, pabaikim greitai ir tada turėsim keliauti pauzę. Gruzijos internetas kartais yra truputį su trūkumais. Tai FNTT pasakymai arba FNTT nurodymai iš tikrųjų yra labai svarbus ir iš tikrųjų juos labai atsižvelgia, ypač bankai įvairiausiais dalykais žiūri. Na, šiaip mes tokių iniciatyvų kaip Lopatos irgi neišvengsim, kaip ir jūs ką tik tai minėjote, artėja rinkimai, kiekvienas politikas nori pasirodyti ir dėl to tokių iniciatyvų, kas bus didesnis Rusijos mušėjas, mes dar tikrai sulauksime. Ačiū labai už pokalbį, laidą Nauja diena, visiškai netrukus pratęsime ir pasikalbėsime apie elektros energijos kainų rekordus, bendrausime su Žaliosios politikos instituto įkūrėjų ir vadovu Remigijumi Lapinsku, likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Tęsame laidą Nauja diena, kalbamės apie elektros biržoje fiksuojamus rekordus, bendravome su Žaliosios politikos instituto įkūrėjų ir vadovu Remigijumi Lapinsku. Pane Lapinskai, sveiki gyvi. Labą dieną. Šitie 4000 eurų už megavatvalandę, kurie jau porą dienų garsiai skamba Lietuvoje. Kaip tokia kaina atsirado elektros biržoje? Kaip jin galėjo atsirasti? Kokios prielaidos? Na, prielaidos jau yra plačiai aptartos ir spaudoji. Matyt, pagrindinės yra tos, kad visų pirma, Lietuva pati negamina pakankamai elektros energijos. Mes, kaip žinia, iki 30% Lietuvoje tik tai gaminam, reiškia 20% atsinaujančios elektros energijos, dar ten apie 8% dujinės, reiškia, kai reikia pabalansuoti, parezervuoti, reiškia, tam tikrais momentais, o 70% jų importuojam. Ir ką mes darėm pastaruoju metu, mes stiprinom savo jungtis, tai yra su Švedija, su Lenkija,
kad galėtume būti kokios tai didesnės rinkos dalis, kuri, kas leistų, sakykime, šiek tiek niveliuoti tas kainas, aplyginti kainas ir panašiai. Tačiau, kaip pasirodė, vasara, kai yra labai karšta, dalis pajėgumų tų elektros persiuntimų, jie tiesiog negali veikti. Ir vietoj, tarkim, ten 700 MW galios kabelio, reiškia, mes galime naudoti, pavyzdžiui, tik tai 600 ar panašiai. Ne? Atitinkamai mažėja, reiškia, tas pralaidumas ir susidaro elektros deficitas būtent pas mus. Ir natūralu, tada, reiškia, biržoje kaina kyla, nes birža veikia pasiūlos ir paklausos dėsniai. Ir štai susidarė tokia situacija, kai tikrai tai nedidelis kiekis, ten viso labo kalba eina apie 2,14 MW, buvo nupirkta būtent už tokią pasiūlytą didžiulę kainą. Ir tai yra nu, rekordas visų laikų. Reikšmės pačiai, sakykim, sistemai, galbūt tas nedidelis kiekis už tokią kainą gal ir nepadarė, bet kaip indikatyvus rodiklis jis yra labai svarbus. Jisai aiškiai rodo, kad Lietuva neparuošusi savo namų darbų. Ir čia aš kalbėčiau apie du iš tikrųjų esminius dalykus. Tai yra vienas dalykas sisteminiai sprendimai, tai yra tas visiškas liberalizavimas elektros rinkos, ar tikrai jisai buvo būtinas, ar negalėjo vis tik tai būti svarstoma ta kita galimybė, kurią mes iš tikrųjų labai rimtai, apie kurią kalbėdavom keletą metų anksčiau, apie tai, kad valstybės pareigai užtikrinti yra minimalią energijos kainą. Nes šią minimalią energijos kainą remiasi toliau visa kita gamyba, paslaugos įvairiausios yra atitinkamai, reiškia, kūrimas tas bendrasis vidaus produktas jau tikruose versluose. Kodėl taip kalbėjom? Todėl, kad elektra nėra paprasta prekė. Jinai, tu negali turėti 10 laidų, kur pas tave atiteka, reiškia, ta elektra iš skirtingų gamintojų, iš skirtingų pardavėjų. Vis tiek tai yra bet kokiu atveju dalinai reguliuojamas verslas, kaip ir dabar. Netgi liberalizavimo atveju dalis tos elektros kainos dedamų yra reguliuojama. Tai yra skirstimo, reiškia, paslauga, persiuntimo paslauga ir panašus dalykai, jie vis tiek yra reguliuojami. Tai va, tai aš manau, kad diskusija šioje vietoje iš tikrųjų galėjo būti didesnė ir gilesnė. Kažkodėl visi labai pasitikėjom būtent rinką ir jos tom sąlygom, tačiau kaip pasirodė praktika, kaip parodė praktika, mes na, ne visai tą esam paruošę. Kitas dalykas, kad vėlgi, manyčiau, sprendimai, kuriuos įgyvendinam jau eidami to liberalizavimo keliu, vėlgi jie yra matyti ne patys geriausi ir iš tikrųjų keista matyti tokias situacijas, kaip atsitiko, tarkim, su Perlo energija, tai yra įmonė, kuri buvo prileista prie realios energetinės sistemos veiklos su didžiuliam atsakomybėm, bet pasirodo, nei dideli pinigai už to nebuvo pastatyti, kitaip tariant, statiniam kapitale. Nebuvo atsakomybės mechanizmo, garantijų ir staiga visi sukruto, o tai kas čia atsitiko, kaip čia taip galėjo būti, kad, reiškia, vat, Perlo energija, kaip sakant, negali vykdyti savo įsipareigojimų. Lygiai tas pats šiandien matome, kad ministras Kreivys staiga kreipėsi į biržą, siekdamas įsiaiškinti, ar biržos algoritmas, kurio vadovaujasi biržą, ir iš tikrųjų teisingas, ar tikrai ten viskas gerai, o kodėl ten reiškia būtinai kaina formuojasi pagal tą aukštutinę ribą, gal ten yra kažkokių tai niuansų, kalbama apie kažkokius tai paradoksus ir panašiai. Tai šitoj vietoj, mano supratimu, tikrai namų darbai neparuošti yra iš tikrųjų keista ir nesuprantama, kaip prie biržos kainos 4000 eurų už MW, birža atmetinėja pigesnius mūsų pačių gamintojų pasiūlymus dėl to, kad, tarkim, ten, reiškia, jų galios kažkokios didesnės ar panašiai. Čia yra keisti dalykai. Mano supratimu, vyriausybė to vat, aiškumo savo vizijos ir sisteminių sprendimų siekiant tos vizijos yra dar nepadarius. Kad pamanytume taip praktiškai ir būtiškai įsivaizduot, nu, kad labai daug žmogų sumokėtų tarp 17 ir 18 valandos, ką jam reikia nuveikti per valandą? Na, tai jisai gali, na, sunku pasakyti, matot, reiškia, vėlgi, mūsų rinka, jinai neparemta valandinių kažkokiu tai elektros energijos vartojimo skaičiavimu. Mes neturime tos kultūros, kad žmogus domėtųsi iš vakaro, o kokia ten kaina bus rytoj, kada jam apsimoka krauti elektromobilio, kada neapsimoka. Čia daro tik tai vienetai žmonių, kurie iš tikrųjų yra pakankamai, na, kaip sakant, žinantis tą rinką. Ir laiko ir žinių. Ir laiko ir žinių reikia, ir be abejo, ir natūralu tikėtis, kad
tarkim, eilinis vartotojas, namūkio koks tai savininkas, reiškia, na tikrai jisai eina ir įsijungia drelę tada, kada jam reikia jungti, kada jam reikia išgręžti, arba įjungia ten savo kažkokį tai vėlgi mechanizmą, kai jam to reikia. Tai sunku pasakyti, reiškia, kas čia, kaip sakant, turėtų būti. Tokia, sakykim, tokia siekiamybė galėtų būti. Ypač, kai mes kalbame apie tai, kad ateityje vyraus elektromobilizmas ir reikės iš tikrųjų žymiai daugiau elektros energijos transporto sektoriui. Kai mes kalbam apie tai, kad klimato kaita jau yra įfikęs faktas ir, tarkim, dabar temperatūra laukia 30-31 laipsnis, o tai nori, nenori, verčia jungti kondicionierius. Ir mes gyvename gerai, mes tos kondicionierius galime įsigyti. Aš apie tai daug kartų esu kalbėjęs, kad ir miestuose elektros sistemą reikia keisti, nes mūsų, pavyzdžiui, namai neturi pakankamai galingų jungčių, kad patemtų, tarkim, kai visi 100 būtų, name turės po kondicionierių ir panašiai. Tai va, tai matyt, vis tik tai reikėtų kalbėti apie tai, kad jeigu jau einam tuo liberalizmo keliu ir visiškos laisvės ar pasirinkimo, tai reiškia, turime ir edukuoti mūsų vartotoją ir sudaryti jiems galimybes nesunkiai sekti ir tada tie skaitikliai turi būti valandiniai, tarkim, ir žmogus tada turi turėti tikrą pasirinkimo laisvę ir galbūt tada atsirastų galimybės tais brangiais periodais visiškai nevartoti. Kitas dalykas, valstybė pati galėtų daryti sisteminius sprendimus, pavyzdžiui, brangiais periodais apriboti elektros krovimų stotelių atiduodamą galią tam, kad tie netgi jungti elektromobiliai krautųsi, sakysim, šiek tiek lėčiau ir nebūtų naudojama tiek daug elektros, kas vėlgi rinkoje leistų balansuoti, reiškia, tą pasiūlą ir paklausą ir tokiu būdu mušti kainą. Yra tų sisteminių sprendimų, apie juos tiesiog reikia, na, kaip sakau, turėti švarią viziją ir link jų eiti aiškiai. Trečiam liberalizavimo etapui, kuris dabar atidėtas, gal atidėtas ir ilgam, ką jūs rekomenduotumėt šitoj vietoj, kaip valstybei būtų teisinga elgtis ir kiek pagristas atidėjimas? Na, žiūrėkit, mano supratimu, valstybės pareiga yra tarnauti žmonėm. Jos sukūrimo tikslas yra mūsų visų kartų susitarimas, visų mūsų piliečių susitarimas, turėti valstybę tam, kad jinai tarnautų žmonėm. Ne? Tai manyčiau, šitoje vietoje čia yra esminis dalykas. Reiškia, čia yra pati didžiausia svarba. Dabar, ar tas liberalizavimo trečiasis etapas tų žmonių, kurie vartoja santykinai nedaug elektros energijos, ten iki 1000 kWh per metus, ar jisai įvyks gruodžio 18, ar kitų metų Liepos 18, o gal 20, reiškia, 4 metų sausio 1, matyt, čia yra ne esmė. Faktas, kad dabar laikotarpis tam trečiam etapui yra ypatingai blogas. Mes turime aukščiausias kainas, mes turime žmonių susierzinimą, mes turime neatsakytų krūvas klausimų, mes turime neaiškę situaciją su tais vadinamais nepriklausomais energijos tiekėjais, neaiškia yra perlo energijos, reiškia, perspektyva, kitų energijos tiekėjų, sakysim, perspektyva galbūt. Mes turime per mažai atsinaujančios energetikos gamintojų, kurie patys galėtų eiti tiesiogiai į biržą ir tarkim, pardavinėti tą žalią elektros energiją, kuri yra pigiausia šiai dienai Lietuvoje. Tai vat yra daug tokių neatsakytų klausimų, todėl aš manyčiau, kad tikrai nereikia forsuoti trečiojo etapo, reikia numatyti protingą datą, reikia numatyti veiksmus, kuriuos reikia atlikti, kad tarp kurių svarbiausias yra būtent žmonėms paaiškinimas, galbūt specialių konsultantų sukūrimas arba jų korpuso padidinimas tam, kad kiekviena, netgi ir senesnio amžiaus, tarkim, pensininkai ar pensininkas, kad ir nutolusi kokio vietovė, aiškiai suvoktų, o tai kas čia dabar įvyko ir kaip jis galės valdyti vis tik tai savo elektros energijos išlaidas. Bet mokės tada už tos, kurie būtų trečiajame etape prijungti prie sistemos kiti žmonės, ką su to daryti? Žiūrėkit, čia yra vėlgi sisteminių sprendimų klausimas. Na, valstybė paimė ir nusprendė po 9 euro centus kompensuoti visiems. Na, nu, tai matyt, reiškia, galima kažką tai padaryti ir šitoj srityje. Aš manau, čia yra tiesiog pagalvojimo klausimas. Aš tai paakinčiau iš tikrųjų energetikos ministeriją, galbūt labiau kreiptis į specialistus, į ekspertus ir prieš darant kažkokius veiksmus vis tik tai su jais labiau aptarti. Aš prisimenu, kaip mes kūrėme, tarkim, nacionalinės energetikos strategijas, tais pačiais 2007-2008 metais, po to ten 2012-2013 metais ir panašiai, visada būdavo didžiulė grupė konsultantų ir iš Lietuvos energetikos instituto, iš praktikų, iš mokslo institucijų. Mes visi ieškodavom geriausio sprendimo, vykdavo nejokingos diskusijos, kaip sakant, ir
ir faktų, argumentų paieška ir panašiai. Ir tokiu būdu tikrai sugebėdavom padaryti, mano supratimu, subalansuotas, neblogas energetikos strategijas. Tai lygiai taip pačiai, va tokius jau ne strategijos, bet strateginius žingsnius sprendžiant arba priimant sprendimus dėl tokių strateginių žingsnių, pasitarti niekada nebus per daug. Deja, šitą praktiką reikia pripažinti dar prie praeitos vyriausybės, valstiečių vyriausybės iš tikrųjų visiškai nunyko ir tai yra blogai. Kągi, ačiū labai už pokalbį, laidą Nauja diena, pratęsime visiškai netrukus ir girdėsime švietimo mokslo ir sporto ministrės Jurgitos Šiugždinienės spaudos konferenciją. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Tęsame laidą Nauja diena, jūsų dėmesio švietimo mokslo ir sporto ministerijos spaudos konferencija, kurioje ministrė Jurgita Šiugždinienė komentuoja stojimo į aukštąsias mokyklas rezultatus. Labą dieną, kaip tik šiuo metu Lama BPO skelbė rezultatus pagrindinio priėmimo ir aš taip pat noriu pasidalinti šiais rezultatais ir tam tikrais vertinimais. Tikrai stojimo aukštąsias mokyklas rezultatus vertinu gerai. Yra dalykų, kurie džiugina, yra dalykų, kurie liūdina ir vis dar neramina. Tai apie juos noriu ir trumpai pakalbėti. Bet pirmiausia, tai turbūt kas yra svarbu, jog šiais metais mokslo metus pradės daugiau pirmakursių negu praėjusiais metais. Tai yra 19162 pirmakursiai. Praėjusiais metais buvo 18769 pirmakursiai. Iš jų 11713 studijuos valstybės finansuojamose vietose. Tai yra daugiau, šiek tiek daugiau negu 800 mažiau negu pernai metais. Taigi šiais metais yra daugiau studijuojančių valstybės nefinansuojamose vietose. Universitetuose sustojantieji sudarė 10541 studijų sutartį. O kolegijose sudarė 8621 sutartį. Beje, šiais metais šių metų Lietuvos abiturientai sudarė 11645 studijų sutartis ir tai yra daugiau nei praėjusiais metais. Kaip jau sakiau, kas džiugina, o kas liūdina, tai pirmiausia, kas džiugina, tai susidomėjimas pedagogikos studijomis, jis auga. Šiemet pirmosios pakopos bakalauro pedagogikos studijas rinkosi 100 daugiau abiturientų negu pernai metais ir 200 daugiau negu praėjusiais metais. Tai ši tendencija džiugina. Smarkiai auga pasirinkusių valstybės finansuojamas profesinės pedagogikos studijas, kurios trunka vienerius arba pusantrų metų. Tai yra labai svarbus signalas, jog daugiau brandžių žmonių renkasi mokytojo kelią, tai yra studijos profesinėse studijose. Čia mes galime tikėtis, jog studijas baigs ir daugiau taip mums reikalingų prioritetinių sričių specialistų, mokytojų, tai yra matematikos, fizikos, chemijos. Šiandien kaip tik vyriausybei yra pateiktas siūlymas didinti vietų skaičių profesinėse pedagoginėse studijose nuo 240 iki 385. Palyginimui pernai metais buvo skirta 200 vietų. Taigi susidomėjimas profesinėmis studijomis tikrai auga. Vidutinis balas į valstybės finansuojamas pedagogikos studijas yra 7,27. Viešoje erdvėje nekarta buvo kalbama apie tai, jog balas yra labai mažas. Tai 7,27 nėra labai mažas balas, norėtųsi, kad jis būtų tikrai aukštesnis, tačiau jis yra maždaug toksai vidutinis universitetuose studijuojančių studentų balas. Jis yra aukštesnis negu informatikos studijuose, aukštesnis negu inžinierijos studijuose ir labai panašus į teisės studijų studentų vidutinį balą. Kas neramina? Tai, jog dalis studijų krypčių, mums labai svarbių studijų krypčių pedagogikos studijose, sulaukia vis dar mažai stojančiųjų. Tai yra mažai norinčių studijuoti pirmoje pakopoje, aš dabar kalbu, bakalauro studijose, tapti chemijos, fizikos, matematikos, biologijos, informacinių technologijų mokytojais. Tačiau šis klausimas lieka labai aštrus ir tikrai
reikia nuveikti daug darbų, kad mes čia turėtumėm didesnį susidomėjimą. Taip pat stebime pokyčių ir kitose studijų kryptyse. Išaugo norinčių studijuoti informacinės technologijas ir matematiką. Atitinkamai informacinėse technologijose 2096 studentai. Pernai buvo 1856. Taip pat matematikoje išaugo nuo 189 iki 230. Taip pat palyginti su praėjusiais metais auga pasirinkusių fizinius mokslus skaičius, tai yra 299 studentai. Tačiau kiek sumažėjo pasirinkusių slaugos ir akušerijos studijas, sumažėjimas nėra didelis, bet visgi tai labai, labai svarbios sritis, bei inžinerijos ir technologijos studijų kryptis. Tai šiais metais pasirinko 2425 studentai, praėjusiais metais 2587 studentai. Na ir kaip atrodome bendrai, tai universitetuose daugiausia studijų sutarčių buvo pasirašyta socialinių mokslo studijų krypčių grupės programuose, tai 19,48%, antroje vietoje informatikos mokslo krypčių grupė, čia sutartis pasirašė 12,41% priimtų asmenų ir trečioje yra sveikatos mokslo grupė, tai yra 12,06%. Kolegijose daugiausia studijų sutarčių pasirašyta verslo ir viešosios vadybos studijų krypčių grupėje. Čia sutartis sudarė 28,21% priimtųjų. Antroje vietoje sveikatos mokslų grupė ir trečioje vietoje inžinerijos mokslų grupė. Universitetuose vidutinis konkursinis balas siekė 7,56 ir kolegijų vidutinis konkursinis balas 5,95. Tai tiek trumpai apie šių metų pagrindinių priėmimo rezultatus. Ministrė, norėčiau paklausti, kaip jūs akimis šitą priėmimą paveikia matematikos, tai kad matematikos egzamino neišlaikė 35% laikiusių? Na, tikriausiai paveikė. Mes matome, jog į valstybės nefinansuojamas vietas šiais metais stoja daugiau studentų. Tai turbūt yra ženklas, kad matematikos egzaminas turėjo. Tikrai nesakyčiau, kad tai yra pagrindinė priežastis. Tai priežasčių yra įvairių ir pandemija, ir šiemet tikrai daugiau studentų turi galimybę išvykti. Pernai metais mes irgi turėjome pandeminius metus. Tai čia yra įvairios priežastis, tačiau nebejoju, kad matematikos rezultatai taip pat galėjo turėti įtakos. Taip. Na, aš tikrai nemanyčiau, kad į menus stojama dėl to, kad matematikos nereikia. Menai, na, yra tokia sritis, kur reikia pašaukimo, reikia talento tam tikrose sritise, yra papildomas egzaminas, tai tikrai sritis, tarkim, jeigu tu stoji į muziką, tu laikai papildomą muzikos egzaminą, tai yra ta sritis, kur tikrai yra sudėtingiau stoti, kaip ir pedagogikos studijose, beje, kuriuose yra ne tik tai konkursinis balas, ten yra ir motyvacinis pokalbis. Kalbant apie pedagogikos studijas, išskyrėte, kad vis dėlto padėtis dėl matematikos, chemijos, biologijos, fizikos mokytojų, jinai negerėja. Ten yra vos po kelis arba yra kai kurių studijų programų, kur nei vienas neįstojo. Turite kažkokį planą, ką daryti reikės mokykloms po tų kelių metų, kai ten nebeliks tų dalykų mokytojų? Na, po truputėlį gerėja. Bet aišku, tiek gerėja, tai mūsų tikrai netenkina. Kaip minėjau, tai yra profesinės studijos, kuriuose mes turime daugiau stojančiųjų. Ir aš jau esu minėjusi, kad na, mes dedame labai daug vilčių į kitų profesijų žmonės, kurie ateina į mokyklas ir taip pat persikvalifikuoja, todėl ir palengvinom reikalavimus, sudarėm galimybės prisijungti prie mokyklos, na, ir tuo pačiu įgyti pedagogikos kvalifikaciją. Taigi, na, čia yra kryptis, kuriuose mes galim tikėtis greitų metu per perkvalifikavimą, taip pat profesinės studijas, turėti daugiau specialistų šitose sritise. Gal turite galimų, kokia dalis prie pedagogikos to įstojo į nefinansuojamas vietas ir kiek į finansuojamas pateko? Turime duomenis, galėtumėm patikslinti, tačiau nenorėčiau dabar taip skaičių mintinai, nežinau. Patikslinsim. Kaip vertinate apskritai mokytojų situaciją Lietuvoje, kai kur
kokiuose savivaldybėse sako, kad jau dešimtim trūksta, kokie tai tolimesni žingsniai? Na, žingsnių tikrai yra labai daug. Deja, tai nenutinka per vieną naktį ar per vienerius metus. Mokytoją reikia užauginti. Kaip matote skaičius, mokytojų įstoja ir baigia pakankamai. Problema yra ta, kad nestoja į prioritetinės sritis ir išbaigusiųjų didelė dalis, beveik 50% renkasi kitą kelią. Tai yra tikrai labai liūna. Ši problema, beje, nėra tik Lietuvos problema. Mes tą patį, ką tik tai matėme didžiulius straipsnius apie Didžiąją Britaniją, kur taip pat yra labai didžiulis trūkumas jaučiamas mokytojų. Tai čia yra keli labai svarbus veiksmai. Tai yra pirmiausia darbo vietos patrauklumas. Tai yra ir atlyginimas, ir laisvė mokyti, ir mažiau biurokratijos. Tai čia yra turbūt pagrindiniai dalykai. Taip pat labai svarbu, kad mes visi kalbėtumėm ir motivuotumėm jaunus žmonės ir vyresnius rinktis mokyto profesiją, nes mokyto darbas tikrai yra unikalus, svarbus, teikiantis labai daug prasmės, todėl mes visi turėtumėm kuo daugiau dalintis tomis geromis patirtimis ir tikrai negazdinti vaikų, kad yra kažkas tai blogai labai mokyklose, kaip kartais pasigirsta. Kągi, šiandien laidoje Nauja diena jau tiek, ačiū, kad žiūrėjote, pasimatysime jau rytoj, 13 val. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.